Laura. O tai kaip tu čia? Ar viskas gerai? Gerai. Nu mes galvojom, kad jau šakės. Okei, nesulūžo? Ne, viskas gerai. O, labas, Laura. Sveiki, užeikit. Tai kaip tave dar vadina? Dar mane žmonės vadina lapė. O kodėl? Sako, lapės gudrios. Tai čia tokia mano planuota išskirtinė savybė. Nu, šiaip teisingai sako. Tai čia tavo namai ir ofisas, kaip žiūri? Galima sakyti taip, kaip tik biškai apsitvarkiau, tai ir žiūrėkit. Kas tave įkvėpė planuojant? Iš esmės tai pats gyvenimas, kuris yra įvairus ir nenuspėjamas. Kaip ir vestuvės. Jo, tikrai. O kiek jaunų esi su tuokos? Daug. Dirbo planuota 2005 metų. Per patį intensyviausią sezoną su tokiam 45 paras. Nu, labai daug. Tai ar čia tavo mėgstamiausia erdvė? Iš esmės, tai namai yra mano mėgstamiausia vieta pasaulyje. O čia yra stalas, prie kurio praleidžiu daugiausia laiko kiekvieną darbo dieną. Nu, labai šaunus ofisiukas. O tau vestuvės darbas ar šventė? Vestuvės yra gyvenimo būdas. Pasakys kiekviena rimta planuotoja. Tai Laura, tai kas tave jaudina labiausiai per vestuvės? Jaudina tikros emocijos. O kas labiausiai erzina? O erzina žmonės, svečiai atėjo į šventę be šventinės nuotaikos. O trys daiktai, kuriuos visą laiką turi su savimi per vestuvės? O, čia sudėtingas klausimas, nors gal ir netoks sudėtingas. Telefonas, vandens būtinai turim turėti ir komanda. Be komandos aš nulis. Jo, puikus komplektas. O koks didžiausias vestuvių nuotykis? Oi, kiekvieną šventę turim nuotykį, bet aš jau nekalbu apie nugriuvusius tortus, laiku neatvykusius muzikantus, vedėjus. Didžiausias, man atrodo, visgi yra diena prieš vestuvės nunešta, pusiau dekoruota jau palapinė. Ar gerai baigėsi? Baigėsi, spėjom pastatyti per naktį naują, bet miegelio nebebuvo. O ko savo neleidi per vestuvės? Ko neleidžiu? Neleidžiu per daug atsipalaiduoti. Realiai aš net nespėjau pavalgyti ir paprastai mano pietus būna tik tai po 12, kai jau būna prapjautas tortas ir visa kita. Tai Laura, ar reikalinga vestuvių planuotoja? Aš galvoju, kad vestuvės žmonės gali susiplanuoti patys ir vestuvių planuotoja nėra būtinybė, bet tada reikia turėti daug laiko, būti kūrybingiam ir būti suorganizavus gyvenime bent jau klasės žiburėlį. Pritariu. O jei neplanuotoja, tai kas? Tada tik rašytoja. O ką rašytum? Rašyčiau knygas, romanus, apie meilę. Tai Laura, tai kaip pradėti savo rytą? Einam, parodysiu. Einam. Reikės šiek tiek nusirengti. Gerai. Prisijungsit? Prisijungsiu, aišku. Tai ką išmokė tave joga? Joga iš tiesų man yra būdas užmušti stresą ir sulėtinti širdies ritmą. Kvėpavimo pratimus aš net naudoju darbe. O kokią muziką labiausiai mėgsti? Kuo įvairiausia. Šiaip mano kažkurių tai metų atradimas yra Spotify, kur gali pasidaryti albumus pagal nuotaiką, pagal užsiėmimus ir panašiai. Tai pusryčiai su kava ar arbata? Tik su kava, bet būtinai su šlakeliu šalto pieno. O tavo mėgstamiausias filmas? Aš mėgstu keistus filmus, tai mano mėgstamiausia yra Matrica, Interstellar ir, tarkim, Avataras. Super skonis, aš pritariu, man irgi. O populiariausias tavo atostogos? Šri Lanka ir plaukėjimas vandenyne banglinti kartu su vėžliais. O ką drąsiausiu esi padarius gyvenime? Šiaip tai nežinau. Daug kas sako, kad tas banglinčių sportas yra pakankamai drąsus susiėmimas. Visai nesenai buvau Bali ir trečią nakties jau viena keliuku, kur šalia buvo džiunglės. Tai manau, kad čia buvo gana drąsu net man pačiai. O tavo gyvenimo moto? Kad viską turi pasidaryti pats ir niekas nieko neatneša ant padėkliuko. O kokie trys naudingiausi patarimai tau kieno nors duoti? Tu jūs nepatikėsit, bet tą vat, savo gyvenimo moto man yra kažkada pasakęs mama vaikystėje, tai aš jį iki šiol atsimenu ir jo laikausi. Kitas irgi mamos gimimo dienos progos rašytis knygoje buvo palinkėjimas kažkas panašaus, kad aš esu kaip upelis, kuris teka ir viskas, ko besimčiau, man seksis.
Tai šitą irgi patarimą klausau ir kažkaip jis man toksai dar vienas gyvenimo moto. Protingosios mamos. Nu, pasirodo, taip. Tai Laura, tai kokia tavo silpnybė? Aš manau, kad aš esu šiek tiek per jautri. O, tai ar verki per vestuves? Oi, beveik per kiekvienas. Jeigu per ceremoniją jaunikis matau drebina, nors šiek tiek lūpa, tai ašarų pakalnė garantuota. Kaip save įsivaizduoji po 10 metų? Po 10 metų aš būsiu sukūrus priemonę, kuri palengvins planavimą visiems sužadėtinėms ir viskas bus paprasčiau ir pigiau. Aš galiu dalyvautame? Ne. O kur įsivaizduoji save po 25 metų? Po 25 metų aš, senučiukė, gyvensiu kur nors Šilankoje, gersiu vyną ir visos bangos bus mano. Skamba labai romantiškai. O kokį patarimą būtum davusi savo 20 metai? Sakyčiau, Laura, nelabai suk plaučių dėl visų savo bėdų, nelaimingų meilių ir panašiai, nes gyvenimas turi tokią savybę, kad viskas keičiasi ir jeigu tą minutę tau yra liūna, nebūtinai tai bus kitą dieną. Užeikit į balkonėlį, čia viena mėgstamiausia mano buto vieta. Labai labai romantiška. Vasarą čia valgo pusryčius. O ko labiausiai pasitiki? Pasitikiu savo geriausiais draugais ir komanda. Komanda pasitiki 100%. Labas, sutikai. Kaip sekės mokykloje? Gerai? Tikrai? Gerai. Tai kaip tave apibūdina kiti? Sako gudri kaip lapė. Tai Laura, gyvenime geriausia planuotoja ar ekspronto? O, visiškai ekspronto. Aš kaip planuotoja, tai esu per didelė fatalistė. O kas tau yra mada? Mada yra savotiškas žaidimas ir saviraiška. O kokia tavo mados ikona? Šiaip tai neturiu tokio mados ikonos. Neikonizuoju visiškai nieko. Man atrodo, gyvenimas per daug įdomus, kad kažkaip susiaurinčiau viską į vieną personą. Tai o kokia tavo mėgstamiausia apranga? Kažkas tarp sportinio, klasikinio ir šiek tiek ekstravagancijos. Šiaip tai lukterkit, aš to ką nors susimėsiu. Jeigu galite, palaikykit paspirtuką, važiuosim iki. Wow, koks cool. Čia pagamintas lietuvių turbūt. Oh, wow. Tai aš kaip ir ready. Galim keliauti į aikštę. O kokia tavo mėgstamiausia vieta Lietuvoje? Vienareikšmiškai Nida. Visa Neringa iš tiesų. O kokia mėgstamiausia vieta Vilniuje? Vilniuje? Gal Lukiškio aikštė? Nu ką tik atsiremontavusi jo čia. Graži be galo. O kokia populiariausia tavo transporto priemonė? Automobilis, kurį vairuoju ne aš. Labai savanaudiška. Laura, tai ką pasimtum į negyvenamą salą? Oi, daug knygų. O koks įsimintiniausias komplimentas? Kad aš esu tokia pati kaip Instagrame. Kas tave veža gyvenime? Mane labiausia veža tai, kad kiekviena diena gali būti kitokia. Ir tai, kad niekada nežinai, ką sutiksi už kampą. Nu jo, visko būna. Nu ką, bičiuliai, bučkis. Viskas, važiuoju. Iki. Nu, ate, Laura. Iki. Nu, viskas.